My mama told me, son, you could be anything, long as you spread your wings. I know one day you'll be great. Just labas rytas, labas vakaras. Dar viena diena ir dar viena trikai draugai. Šiandien planų jokių daug neturim, bent jau dabar apie juos dar negalvoju, žinoma. Bet vienas yra tas, kad reikės kažkaip pasileisti muziką pas savo mašiną, nes flešą vakar sulaužėme nežiūrėti epizodą. Tada taip tiesiog atsikelti ir susitvarkyti ir galbūt dar taip kažką padirbti namie. Tai va, ir tulėjame savo dieną. Viską, ką dariau, atsisiunčiau būtent šitą MD Freepoint aplankalą, išekstraktinau, pasileidau 64, dėl to, kad man šiam 4 va šitą DM, iškrauna būtent šitas langas, jis įmeta jisai, šį flešą kokį nori, čia išmeta tą flešą atskirai, pasirinkeniu ir visio, paspaudė tada kitą klavišą, ir tenai yra ten convert to FAT32, FAT32 yra tasai, kurį palaiko mašinos dažniausiai, tai jei jo nėra, tada atspaudė format vėl, ir tenai viską pasirinkė, viskas labai normaliai susitvarko. Taip gerai! Gauju, jau neveiks, tai visio. Mesiu viską ir nebežinau, ką darysiu. Dabar pasidariau, tai toksai. Dabar priklausom dienų, kurias dar nesikėliau. Kai kurias jau turėjau, kurias ne. Todėl reikia dabar pažiūrėti, kurias geras. Tipo, Sucker for Pain? Ar ne? Labai panašu. A few inches later. Two hours later. What the fuck? What the fuck? Nesuprantu. O! Diena šiaip visai gražiai atrodo, reiktų gal kažką nuveikti, bet tikriausiai gal dirbsime name, nežinau, dar matysime, kai sužinosiu, pranešiu jums ir tada pats matysite kol bus epizodo. Dirbom su tėčiu, klyvėjom žodžiu, klyvėjom tą dalyką, šiandien nemokai ištarti jo ant šios sienos. Mat, išklyvėjom 4 eilės, visai neblogai. Dabar atvažiavo biškį giminių, todėl tėvai dabar prieminėja vadinamai svečius būna su jais. Biškiuką pabus, jei išvažiuos, tikriausiai dar vėl su tėčiu toliau dirbsime. Paimu, kadangi lygiai jis buvo viena, šitas tai aš dar užklyvėjau, kai jis išėjo, kad mums nebereiktų čia daugiau daryti kažko. Nežinau, ar dabar čia pjausysim ir dėsim kažką va šitoje vietoje. Ar čia jis kažką galvoja dabar dėti, ar eisime į tą pusę. Reiksime palaukti ir matysime. Tą šitą visą dalyką, kai pasibaigsime, tada jau tikriausiai galėsime daryti savo darbus, tai yra ties epizodas ir kažką veikti smagiau. Todėl dabar yra kaip ir. Vakaras jau 8 valandas vakaro, tai viskas prabėga, nieko labai nenuveikiam, taip su tėčiu padirbam, kai matėte ir tiek. Insrašinėja Watch Dogs, antras naujausias žaidimas, kiek matėte, Marziukas mėga, pusėrė žaidžia War Cry 3 per Xbox'ą, visai neblogai sekas, o dabar žūda priešus, šiek tai nužudys visus taip tuf. Laukia šį 5 War Cry'us, kada išeis. O, opa, headshotas. Dar vienas bėga patsaniukas, laikyk apavimą, šau, headshotas. Taip reikia žaisti. Davai. Oh, headshot, trečias headshotas iš eilės. Geras šitas dalykas, geras. O, atėjai Narutis. Du. Kaip ir šitą žiedų valdovą.
Ką? Tai nu, ką? And all these reasons that I probably won't stay the night. Tokia permaininga diena šiandien. Galima eiti prie savo kompo, sumatuoti šį epizodą ir žinoma dar pasibandyti pažaisti Watch Dogs 2 žaidimą, kuris nežinau kada išėjo, bet reikia pasibandyti šiaip kiek mačiau pagal grafikas ir pagal viską, tai būtų įdomus žaidimas. Todėl ir kartu pabandysime jį, pakalbėsime apie jį šiek tiek ir viskas, ir baigsime šią dieną. Tikrai nieko įdomaus neperteikiau, bet tokia ta toja Aivaro diena. Mistake, and I appreciate the peace we've made, yeah. But I don't wanna waste time wondering if you're fine, that you couldn't be mine. Now I'm throwing peace sign. Herka. Ta prasme, žaidimas neišveža maksimalios kokybės niekaip. Reikia ir 8 gigų vaiduškės, manyčiau, ir stipresnių procesorių ir taip toliau, kad palvežtų tikrai maksimaliai žaidimą, nes FPS žiaurį mažai ir panašiai, nu žodžiu, nuo Life'erį tai supranta. Žinoma, žaidimą vis tiek nėra labai gerai ir ypač savaitę dabar, kai vėl prasidėjo studijos ir panašiai, čia iš vis vėl nebežaisiu, nes kažkaip sitelkite studijomis ir nebelieka laiko tiem žaidimams, tai galbūt yra gerai, nes tai žaidimai kartais nėra taip ofigenai, manyčiau. A taip, šiandien diena, manyčiau, buvo tokia, kokia buvo. Dirbame daugiau negu filmavome ir aplamai tiesiog daugiau kimariname. Buvo tikrai nuostabi savaitė, tikrai pertikime viską stipriai per visą savaitę, man asmeniškai patiko. Šiandiena buvo tokia, kuri viską vėl numetė žemyn, bet tai buvo Aivaro diena ir tai reiškia, kai filmuoji kiekvieną dieną. Ačiū Jums, kad žiūrite, ačiū Jums už Jūsų sugaištą laiką, jei Jums nepatiko šis epizodas, o jei patiko, tai man garbė. O man pačia buvo tiesiog paprasta trumputė dienutė. Tai va, ačiū draugai ir iki. Yeah! Gyvenimas yra gražus. Jis tikrai yra toks. Tam. Tokia ta toji diena. Norėtųsi kažką daugiau nuveikti, norėtųsi daugiau kažką nufilmuoti, bet šiandien absoliučiai nieko neveikiau, labai tikrai nieko. Ir tiesiog buvau namie. Dar kartą atsiprašau ir bandysime rytoj kažką tai daugiau padaryti, nors labai abejoju, nes rytoj pirmadienį studijos iki 8 valandų vakaro. Tai kažkaip nelabai čia kažkas pavyks, bet matysime rytoj.